Hei, hei, jaunimas, senimas, kas gero, užsistačiau žadintuvo 6:20, dabar 7 ryto. Oi, naktį lyjo. Biški, čia kažkaip lietingesnė pakrantė. Nu, skris. Okei. Pasikrovėm prožektoriuką ant galvos. Jau vakar buvo toksai į pabaigą. Kažkas atvažiuoja. Pirmasis žmogus, tiesą sakant. Gerai užtaikiau čia kamerą įjungti. Bet net nesureagavo į mane. Super. Nu ką, reiks rinktis daiktus. Reiks rinkt daiktus. Mano dabar rutina dažniausiai taip atrodo. Susirinku daiktus, pradu minti. Ir po kokių 10, 20, kartais 30 km stojus pavalgyti pusryčius. Iš karto nevalgau, noriu startą kažkokį padaryti. Nebent esu labai šalia kažkokios vietos, kur galima pavalgyti. Visur pusryčiai vietos tarp 1 ir 2 eurų. Va vakar valgiau, sakau kiek. 13 tūkstančių rupijų. 16 tūkstančių rupijų yra 1 euras. Tai buvo ryžiai tenais su kažkuom ir IST 13 štukų. Kitur 25, kai kur 35. Priklauso, nes vieni, pavyzdžiui, įdeda ryžiai būna su kiaušiniu. Iškepa kiaušinį. Kitur būna, pavyzdžiui, vakar valgiau virštos gabalas, kas yra, nu, man sočiau. Bet tu nežinai, kad ten jie įdės, ką jie daro, kokia pas juos specifika. Tai va, kažkada valgiau sriubą 5 000. Tai čia, nežinau, kiek, 30 centų eurų. Tai taip, labai vairiai. Bet taip grubiai tarp 13 tūkstančių ir 35 tūkstančių. Kartais, nu, kad tai 5 štukų, kad pasiekt 3 eurus už pavalgymą, nu, labai reta. Tai va. Tokia rutina čia pas mane. Bet manau, jeigu aš privažiuočiau su mašina ir pavalgyčiau, manau, kaina gali kisti. Nesakau, jie labai žiūri, koks tu, kaip kas ir... O čia gal pamato, kad su dviračiu atvažiavau. Bumžiukas. Ne, nu, bet vis tiek, nu, mato kamerą, blemą, viską, įrangą. Nors gal jie nesupranta, nežinau. Bet, ta prasme, yra daug labai įtakos, kaip tu atrodo, kaip apsirengęs. Ir nuo to gali kisti kainą, kokią tu gausi už tą patį pavalgymą. Jo. O ypatingai, kai aš bulė, turistas, tai iš viso pas juos kaina gali bet kaip kisti. Bet nėra taip, kad ten, jeigu turistas, tai belia kaip užkelia nuo vietinės kainos. Biški užkelia. O kaip? Spaituko ir šaunam. O, jau, normalus žmogus. Tai va, čia tokio, va, tešliniai įsikūrė, sakar buvau, gal nelabai vakar ir supratot, kaip čia aš atvažiavau, nuo kur atvažiavau. Tai čia tokiais svingys ir čia nais prie pat va kelias eina. Važinėja, bet tuo pačiu kaip ir
kaip ir niekas čia netvažiuoja. Šiaip labai svarbu pasižiūrėti, kai stojasi miegoti. Čia šiaip gražus vaizdas, tie kalnai tokie. Tu gali net ir arti jų miegoti, taip prasme, arti gatvės. Jeigu šalia nėra kažkokių pastatų, ar kažkokios infrastruktūros, o tiesiog tokie laukymiai su, nežinau, menkais pravažiavimais, tai supranti, kad čia nėra labai aktyvus kelias ir nelabai kas pravažiuos, gal net nieks nevažiuos, vakar nieks nevažiavo, va šitas motoroleris buvo pirmasis. Tai jeigu tu surandi tokias vietas, kur matai, kad nėra čia labai kažkam ko važiuoti, tai gali net ir šalia va civilizacijos, kaip sakant, miegoti. Bet jei čia būtų kokie keli namukai ar ten, o tai čia maršrutizuotų tie motoroleriai. Ir taip pat iš kelio kokybės galima spręsti, kuo prastesnė, tai vadinas, tuo mažiau ir transporto čia nais juda. Nu, dažniausiai kaip taisyklė. Jau, jau. Greitį laikau, nice. Nu, draugai, mūsų jau 94 tūkstančiai YouTube'ai, link 95 judam. Ir šiandien pasiekiau Instagram'e 70 tūkstančių. Kosmosas, eina savo. Ta prasme, aš dar prieš kokią pusantros savaitės klausiau Instagram'e, ką manot, ar per šitą visą kelionę pasieksiu 7. Tai užklausoju, daug kas balsavo, kad jo drąsiai, nu tai va. O dar tik tais koksai penktadalis kelionės praėjo. Ne, nu, klystu, ne penktadalis. Dabar judu link 3000. Tai nepilnas trečdalis. Jo. Nu, hebra, matomai jūs susidomėjai Indoneziją. Nu, aš labai tikiuosi, kad pavyksta jums tai pamatyti per mano kamerą, kokia jinai yra iš tiesų. Žinoma, aš neparodau tų visokiausių krioklių, gal kažkokių gražesnių paplūdimių. Ne viskas pavyksta, plus maršrutas yra toksai. Neturiu tiek laiko zigzaguot po visą salą, kad jums aprodyti visas tas slaptas vieteles, o jų tikrai yra. Tai nėra Indonezija vien tik tais va pipsinimai motorolerių ir hey mister. Tikrai tas gamtos daug ten platingai pavažiavus, va link kalnų. Sakiausių krioklių yra, raftingai, daug pramogų tikrai. Tiesiog mano planas aplink, tai aš stengiuosi laikytis perimetro. Tai bet kokiu atveju dėkui, kad taip sekat, žiūrit, domitės, ačiū jum. Jaučiuosi įvertintas už savo prakaituotus montavimus vlogų palapinėje. Jo. Ant dviračio aš jaučiuos kur kas didesnis. Kai čia išsinuomavau motorolerį, atsisėdau, taip sukritau, toks mini pūkų pasijaučiau.
Pažiūrėkit, kokie mažiukai susėdė. Tai pagalvojau, blembački. Ant dviračio čia aš visai kaip ponas jaučiuosi. Buvau pamiršęs, kad motoroleris biški pats iš savęs žemesnis yra. Buvau sustojęs pavalgyti lengvai. Judu 22 km per valandą greičiu. Vidutinis, tai geras greitis. Kol kas geriausias greitis. Per tokį atstumą, kiam 2 km. Nu, bet šita pakrantė atrodo lygesnė, ta prasme mažiau kalniukų. Kalnai biški toliau. Aišku, kol kas. Paskui už kelių dienų leisiuos iki Gobio ežero. Tai ten nusileis, bet kai reikės pakilti, tai bus sukilimo nemažai. Bet kol kas va, kelinta diena nuo Čecho važiuojant, jau rytų pakrantė, tai atrodo truputį lengviau yra. Kokia gerai. Biškai atsigaivint. Šiandien aš Alfa Mart, ne Inde Mart. Ką, nenorit, kad filmuočiau? O fotografuotis tai norit, ne visi? Nesąmonė. Jo, dažnai, kai, nu kaip kas, kiti linksmi, o kiti tai nusika veidus, tie brytė. Nu jo, kiti linksmi. Man tai čia didžiausia diskriminacija. Per visą gatvę šaukia foto, o kai aš jos noriu pafilmuoti, ne. Tai fuck you! Ai, tiesa, kai buvau Čechė, ir su ten vietiniu šnekėjau, sakau, keli vaikai mane pasintė, fuck you. Sakau, kaip čia suprasti. Tai sako, jie nežino to reikšmės, to žodžio. Tiesiog jiems tai skamba kietai ir viskas, jie dėl to ir pasakė. Ar ten kai fucką rodė kelis kartus, irgi sako, jie nežino reikšmės ir tiesiog jiems atrodo tai kieta ir rodo dėl to. Tai sako, čia jie tikrai nenorėjo tavęs pasiūsti fuck you, tiesiog jiems čia kieta, žinai, tai sako, dėl to ir pasakė. Aš irgi taip supratau iš jų intencijos, kad ten žvengdami sako fuck you, tai kažkaip nebloga intencija. Aš toliau švenčiu Valentiną. Vėl nusipirkau ledų po 20 km. Nu šaika, kurį įmam, ką? Tas brown sugar atrodo gerai, ne? Bandom gal brown sugar, ne? Paragausim. Taip, pirmą ledus valgyti. Suvalgai. Po kraniukų paskui apsiprausim. Viskas tarkingai. Vytautos unija sakė, atsargit su mečete, didesnėse miestuose taip nesivežiuoti atvirai, nes gali policija prikipti. Visur tai vežiojus, nieko neslėpiau. Visiems 100 metų. Hi. Coconut with the brown sugar. With brown sugar, yeah. Jie tik mato, ką nori matyti, o jie mato mano odos spalvą ir viskas. O kas aplinkui ant dviračio, čia galėtų būti TNT. Sprogmuo galėtų čia būti tiksintis, jiems nesvarbu. Baltaodis mina, bulė, heimister ir viskas. Nieko aplinkui visiškai nemato ir nepastebi.
daug saulės nėra, bet šiandien toksai dušnegas kažkoks. Tai noris vis gerti. Nu va, gavau gėrimą. Nežinau, kodėl man įdėjo maišiuką, galvoju, kad take out. Nu va, tas jų pradurimas, tai nežinau, man tiek nehigieniškas, nes viskas išsitaško. Dabar nusilpti turi. Įkalsim, pavalgysim guminukų, nes čia vidu yra. Įdėsim toliau. Radau truputį vakarietiškos virtuvės, kas yra gan ret ant kampo čionais. Tai užsisakiau kebabėlį. Tai kebabėlis labiau toksai kaip rietinis. Biški kitokia dyžiniai pas mūsų Lietuvoje. Nu ir atsigerti. Gerai. Geras. Šiaip kadangi mieste, šiaip visoje šalyje daug visokiausių su COVID ženklų, plakatų ir panašiai. Įdomu buvo pasižiūrėti statistiką, pavyzdžiui, Lietuvoj, kai buvo tuo metu, kai aš išvykau, kas buvo sausio 4 ir sausio 5 aš jau atskridau į Indoneziją ir kokie buvo skaičiai sulyginant Indoneziją ir Lietuvoj, tai iš tiesų kosmosas. Kas juokingiausia, kad Lietuvoj tuo metu buvo apie 3000 beveik 100 naujų atvejų. O Indonezijoje tą dieną buvo tik tais 400. Tik 400 atvejų. Ta prasme, valstybė yra 270 milijonų gyventojų ir 400 atvejų. Tai čia ta liga net, virusas net neegzistuoja realiai. Nu, aišku, paskui jau šoko iki 105 štukų. Kas čia buvo vakar, jo, vasario 16, 158 tūkstančiai naujų atvejų, tas buvo dabar 17, tai jo, vakar, pikas. Nu, Lietuvoje 8 tūkstančiai, jo, bet, to prasme, irgi čia neblogai Lietuvoje šovė, to prasme, ta tendencija, skalės augimas, šoktelimas tiek Lietuvoje, tiek Indonezijoje toks pat. Tai aišku, proporcingi skaičiai. Tai kaip pagalvojus, kai atskirdau Indoneziją, grįžčiausi karantinai, viską, izoliacija, viešbutį, 400 atvejų per dieną valstybei. Įdomu, kaip bus, kai grįšiu iš Indonezijos į Lietuvą, reikės karantinuotis ar nereikės karantinuotis, aišku, čia dar spėlionės, nes čia kaip diena, taip naujiena, o man iki grįžimo, tai aš tik gegužį grįšiu, tai čia, oi. Čia per tiek laiko karai vyksta, o čia spėliota, reikės karantinuotis, tai, nu, reikės, tai reikės, nereikės, bus gerai. Žodžiu, suvalgiau tą kebabėlį, bet jo man mažokai buvo, dar susisakiau hotdogą. Ta suvalgysim bus good. Čia jau kažkas panašiau į Europą. Neblogai. Tiksliau, labai gerai.
žemė. Štai va taip vyrukas intensyviai dirba, nes daug žmonių laukia, populiari vieta, tai aš irgi sustojau pavalgyti, šiaip iš tiesų gali pamatyti ar gera vieta, iš kiek motorolerių stovi prie užkandinės. Tai aš jau pavalgiau, skanu tikrai buvo su vištiena. Ir viskas, važiuojam ieškot nakvynės, nes jau po 6:17. Už 2 kilometrų nusižiūrėjau vietą, toli nevažiuosiu, nes realiai visų ryžių laukai, tokie patys kaip iš drono kadrų. Tai šiaip prie ryžių laukų ir miegosiu, tai dar 2 kilai ir ten nusuksiu, tai nežinau, kiek atokį vietą pasižiūrėsim. Žemėlapio atrodo bus pusė velnio. Planavau biškį anksčiau stot, bet gavos kaip gavos. 118 jau. Jau kelias, saulė leidžias, kažkur gali lysiu. Gar ne, tai geriau, kad kuo mažiau vaikų. Tai buvo pats šudiniausias takas iki nakvynės. Jo. Taip normaliai. Žodžiu, turėjau praeiti tikrą velnę. Va. Tas velnės. Čia 1/3 kelio. 1/3, 2/3 tenais toliau eina. Bet šiaip ne taip, šiaip ne taip. Oi. Šitie batai tikrai nekeliaus į palapinę. Pabus lauke šiandien. Bet tokia turbūt tokia kaina, jeigu nori ramiai išmiegoti, nu, neskaitant mišių. Tai čia kadangi visur gan šlapia ir molis, tai va, čia nais miegosiu. Pasižiūrėjau, čia toks biški iškilimas, žolytė, purvo nebus to molio. Tai bus visai ok. Spiglių irgi kažkokiu nėra. Va čia jau. Tada, kai susipjaušiau tikrindamas. Tai kaip ir bus ok. Ir manau jau per tokį taką čia nelabai kas brausės važiuoti manęs ieškot ir domėtis manim. Tai pradžiai tenais tokie jaunimas sako, ne, ne, nevažiuok, nevažiuok. No, no. Sakau, why? Jie ten važiuok. Jie turbūt galvo, kad aš kelio ieškau dar kažką. Sakau, ne, ne, sleeping, camping. Ai, ok. Pamatė, kaip aš jau ten striginėjau, pradėjau žvengti. Nu, galvoju, parazitai, vis tiek aš nuo jūsų pasislėpsiu. Pasislėpiau. Jo, jo, čia ne kažką. Ta prasme, eik neėjęs, visur tas pats keliukas ir aplinkui minimaliai tokių va, žolinėlių. Tai pagalvau, kad jau nebeverta toliau važiuoti. Bus gerai čionais. Šviesu, gerai, man patinka. Nu, šiandien jau apsiprausiu su vandeniu iš butelio. Nes ir kojytės jau tokius pasimozuoju. Dviratis tai bike, tegul stovi, nusiplaus. Aš šiaip ar taip. Plius dar rytoj reikės tą patį veikti atgal. Nu, štai mano Airbnb stovi. Mano namai. Tai, žodžiu, išsitraukiau iš tašio, kas tik reikalingiausia. O
aš jas pačias palikau kaboti, nes blembas šiaip purvinos tikrai. O dėti vidų, kad mulzotų man viską, tai nematau prasmės. Plius čia nemanau, kad kas važiuos, tai žodžiu, taip ir palieku. Gal netyčia lis naktį, menuliukas ten, tai iš viso būtų gerai, atplautų dviratuką. Bet šiaip pasižiūrėjau, yra 2-3 plovyklos visai šalia, tai rytoj gal prasuksiu. Ir kad biški lengvai man lengvai pratraukti tuos ratukus, nes čia žiauru, žiauru. O šiaip tais hybridė turbūt rekordas. 101 kilo išlaikiau 20,3 km per valandą greitį. Na, aišku, sukilimas daug ką lemia, tik tai 107, bet šiaip tais gerai čia pavariau. Tai dabar esu Luhotsukan miestelio. O pradėjau nuo šalia Jaunibų, prie netoli iškišulio. Tai va taip atrodo 101 kilas. Ir dabar pasižiūrėjau kokie 2 dienelės ir pasieksim Morokutangus, Beženėlės. Jo, paskui Medanas, o paskui jau link ežero. Tai taip po truputį judam pakrantę. Nu, dar yra ką pajudėti čionais. Muzikėlė groja, nieko, nustosinai. Už 10, gal 20 minučių čia protarpiais. Bet jau naktim nebeprikelia. Nu, nelabai naktim ir būna daug tų mišių. Būna, pasitaiko, man atrodo, 4 ryto prasideda. Bet jau neprikelia, arba jau nebegirdžiu. Tai tas gerai, pripratau, jau kaip vietinis. Ką, einu praustis, nes visas limpu, dabar jau tikrai reikia apsiplauti. Ir susitiksime rytoj plovykloje, tikiuosi. Čiau. Nu va, žodžiu, žiūrėkit, kiek atėjo vyrukų manęs išvaryti. Negaliu čia nais lik nakvoti, tai turėsiu išvažiuoti ir važiuosiu link Medano šią naktį. Neplanuoju čia likti ir čia žaisiu jų tom policijom. Nieko gero. Tęsiasi kelionė, be miego šią naktį. Nu va, išspirtas visiškai, kaip šuo. Už manęs dar jie čia kažką šnekėjo apie policiją, ką tikėsi, kad aš įdėsiu dabar į policiją, bet palapinę pasistačiu. Ar čia bauda jie nori susimokėti, ar šiaip aš nekėti, kas aš esu. Neįsivaizduoju, bet aš neturiu noro eiti į policiją. Jeigu jau išspirė, tai ir važiuojam tada iš čia į ilgą kelią. I'm going to Medan. Police? Why? Drink? Yeah. I don't have time for drink. I have to go for Medan. Sorry, no problem. Just I want to go on the road. Just say good for police and I will go, okay? I'm really rushing because it's late. I want to go. Bang.
Wait. Yeah. Yeah. My friend, you're good. Huh? My friend? Yeah. Police, my friend? Uh-huh. You question. He have question for me? Uh-huh. Okay. Wait. What's that? Ir selfie dar, karoči. What kind of question? Come on, guys, I'm going. No problem. Just let me go. Tomorrow. Immigration, this question is you. And where I'm sleep? Office, police. In police office? Uh-huh. Come on, I didn't make any crime. I mean, immigration have my passport and so on in Jakarta, so no problem. They have the number. Okay. Wait, my friend, okay? He will come here? Yeah. Okay. Okay? Okay. The fuck? Oh no, I will go. You kick me, so I will go in. Okay. Fuckers. Viskas, susidegiau šviesą, pirmasis degimas, atrodo gerai šviečia. Nu ką, jungiu spidometrą ir dysiu da. Spidometras įsikraudinėja, telefonas įsikraudinėja, reikės viskam powerbankų pajungti ir į trasą. Aš jau nebesuprantu, kur ramiai galima permiegoti, o kur turėsi problemų. Ta prasme, the fuck! Bet spėjau vlogą susimontuot. Va, tiek to mano poilsio. Selfis darosi, high five. Vaik, tu šikt galvoju. Lemba išvaro, išspiria kaip šunį. Sako, susirink man atkes. Ir sako, we are friends. Rested in my office. Fuck you, your office. Gerai, bičiuli, tai bet kokia atveju diena užbaigta. Jums turbūt aš tiesiu kelionę ir susimatysime kitame vloge. Nežinau, kiek minsiu. Nėra karšta. Senai galvojau apie kažkokį vieną minimą, kad pradėt anksti ryte. Tai va. Pradedu. Be 21. Čiau, draugai. Ačiū, kad buvot.